ir mama susirga vėžiu ir iškart ketvirta stadija, žinai, kur nu jau blogai. Žinai, ir man tada ten tie visi užsienio pasiūlymai, nu nebebuvo visiškai, nieko nebenorėjau, tiesiog man buvo toks, okay, noriu Lietuvoj, man nesvarbu, žinai. Ir aš įsivaizduoju, kaip žmonės turėjo žiūrėti, žinai, kad to trečią kartą vėl į Žalgirį grįžta, žinai. Bet man tiesiog buvo toks, man kuo arčiau namų, nežinau, kodėl ryto tada nejau, žinok, neatsimenu, nepasakysiu. Nu, tu supranti, kad jeigu tu užsienyje pasirašysi, tu gali būt, kad išvažiuosi tą sezoną ir daugiau nebepamatysi mamos, žinai. Tai mano tikslas tiesiog buvo, kuo arčiau namų būt, kad aš galėčiau, nu, matyt mamą, žinai, kad padėt su gydymu, su dar kažko. Jo, ir tie metai, tas sezonas buvo žostkai sunkus iš tos pusės, žinai, nes, matai, kai įvyksta toks dalykas, ane, tas gyvenimas, kur tu iš dalies supranti, kad krepšinis nėra pats svarbiausias dalykas pasaulyje, žinai, kad yra svarbesnių dalykų, tai tu tiesiog, taip, tavo galva ne visą laiką tenai yra. Ir aš nesakau, kad aš nedirbdavau, aš belekiek daug darbo irgi ten dėdavau, bet suprant, mano rutina visą sezoną buvo tokia, kad ten jeigu ryte treniruotė, tu ryte atsitreniruoji, sėdi mašiną, važiuoji į Vilnių, ten aplankyt mamos ar ten Santariškės ar dar kažkur, žinai. Ir tavo galva visą laiką yra okupuota tais kitais dalykais, kurie, nu tai yra, žinai, va tai yra pirmas, va sakykim, gyvenime toks dalykas, kur nu, tai yra sunkumas, tai yra adversity, žinai, tokia tikra. Ir sakau, man tas sezonas psichologiškai buvo beproto sunkus, žinai, nes, nu, tu vieną dalyką turi pavežt, kur tu turi performant kaip, žinai, aukščiausiam lygi, visi, žinai, expectationai. Lietuvoj dar. Lietuvoj, Eurolyga, Žalgiris. Ir, žinai, ir dar koks tu buvai krepšininkas, tu ir fiziškai nebesijauti taip pat, bet tu psichologiškai esi visiškoj šiknoj. Ir tu turi, žinai, performint ir tą daryt, bet tavo galva visiškai nėra tenai. Nu, tu stengiasi visą, kiek save turi atiduot, bet tave dar koks ten krapikas drožia, žinai. Nu, tu kartais lūzini, ta prasme, nu, buvo, žinai, sunkus metai, bet sakau, nu, tokia, aš sužinau, kad mano mama serga, iki sausio mėnesio pabaigos, nu, praėjo, nežinau, 5, ko gero, 6 mėnesiai, ir mama mirė, žinai. Ir tie metai buvo tikrai, tikrai sunkus visais atžvilgiais, kur, nu, jos dantis sukandė, sakykime, atlaikėjai, ne, aš atsimenu jau, kai mama mirė, Šaras jau buvo patapęs treneriu, tai, žinai, jis tikrai ir palaikė labai, žinai, ir tas suportas buvo, bet, žinai, aš atsimenu ir tos komentarus visus ten, kur, nežinau, būdavo, o, tai, nu, ai, nu, viskas aišku, kodėl Pocius neperformino, nu, bet dabar gal jau, žinai, galės, kur tu taip, žinai, nu, okay. Žinai, ir nežinau, ir čia va tas va yra, žinai, va, kai atsisuki laiką atgal, va, tas visas tas mental health dalykas, kur aš kaip pro tą dalyką praėjau, ane? Vienas dalykas, ko aš nepadariau, tai aš va neieškojau kažkokios pagalbos, nes tiesiog, nu, dar tuo metu tai nebūdavo normalu, gal mes turėjom psichologą, tas pats Gintautas buvo Žalgirį, bet, nu, nežinau, tu kaip žaidėjas, žinai, tu nesuvogi, kad galbūt tas dalykas yra žiauriai reikalingas, ane, kad ta pagalba yra gerai, kad mes visi, žinai, dylinam su savo problemom kartais ir, nu, gyvenimas yra gyvenimas. Ir tas sezonas baigėsi, aš atsimenu, paskambinau savo agentui ir aš sakiau, nes, žinai, daug tu gauni tos kritikos. Ir kai tu esi tam, sakykime, tikę, ane, kai va kalbėjom, viskas fainai, viskas gražu, nu, viskas yra amazing, ir tada tu krenti visiškai iššikna. Aš paskambinau savo agentui, aš sakau, žiūrėk, aš Lietuvoje nebenoriu žaist, aš Lietuvoje nebenoriu gyvent, noriu į Australiją. Rask man komandą. Kuo toliau, susiradai toliausia tašką nuo Lietuvos. Wow, okay. Bet kadangi Australijoje, žinai, ten sezonas beveik, ten jie anksčiau formuojasi, nebuvo, tai tiesiog taip gavosi, kad pasirašiau po tau su Mursija, su mažesne komanda, ir mes, žinai, su žmona išvarėm